labas vakaras. Kaip tik grįžinėjau iš turo. Šiandien toks pat ekspromtu gavosi šitas turas mano. Net neplanavau, važiavau į pietus ir kadangi pakliuvau kamštį, nusprendžiau iš karto eiti čia vietoj turą, tai nuėjau į tokį Vasfielę. Šitą kalniuką buvau jau nusižiūrėjęs prieš tai ir galvoju, šį kartą užlipsiu šiandieną. Iš pradžių maniau, kad užlipsiu nepilnai ant to kalniuko, nes pažiūrėjau, atstumas gan nemažas. Norėjusi biškiuką pilsint kojas dar, tačiau pradėjus eiti, pasirodė turas visai nesudėtingas, tai visą įveikiau iki pat viršaus ir nusileidau. Tai atrodo kojos net nepavargusios, nes turas labai paprastas, atstumas gan ilgas, pakilimas irgi nemažas, bet kadangi atstumas ilgas, tas nėra labai status kopimas ir beveik nėra akmenų, gan minkštas turiukas, daug yra lentom išklotas, nes eina per pelkes ir judėsiu toliau. O oras šiandieną tai keitėsi nežinau kiek kartų. Važiuoti buvo labai karšta, buvo apie 25 laipsnių šilumos ir labai tvanku. Po to užėjo debesis, vėjas didelis lijo. Tai toks dabar ateina toks periodas Norvegijoje, kai prasidės lietus, daugiau kritulių, temperatūra nukris. Tai rudenėlis, vasarėlė baigėsi. Tai tiek šiandieną. Rytoj, nežinau pas kur būsiu. Tiksliai nežinau, reikės apsistoti kur nors, pasiplanuoti, kur čia nelys ir kur čia tinkamiausias visai toks neblogas turas būtų. Susimatysime rytoj ir gerą jums penktadienio. Sveiki! Neįsivaizduoju, kaip aš džiaugiuosi čia atvažiavęs, kadangi visur Norvegijoje šiuo metu beveik visur lyja. Ir važiuojant iki čia visur buvo arba apsiniaukė, arba jau lynojo. Tai čia tokia vos ne vienintelė vieta, kur netgi saulė prieš tai švietė, jau dabar biškukai irgi debesėlė čia niaukėsi. Bet pasirodo, kad pavyks be lietaus, bent jau užlipti iki viršaus, o nusileidžiant turėtų pasitikti mane irgi lietus. Striukę nuo lietaus turiu. Svarbiausias dar man dalykas yra šitas. Kaip vienkartinis, bet jau antrą kartą naudosiu, jeigu reikės. Tiesiog toks celofanas nuo lietaus užsidėti. Turbūt aš jeigu lis stipriai panaudosiu ant kuprinės, kad kamera nesušlaptų. Aišku, turo nežinau, kelio nežinau, nesu buvęs, tai turo batai būtinai. Ir vidinis sluoksnis, kad nesušalčiau, ir striukė nuo vėjo ir nuo lietaus, kad neperpūstų ir kad nesušlapčiau. Kaip ir viskas. Vandens turiu. Dar pasiimsiu vieną gal kokį nors šokoladuką. Turas neturėtų būti ilgas, rašo, kad 3 valandas trunka. Į priekį atgal pakilimas apie 800 kažkur gaunasi. Gerai, aš jau veisiu. Susimatysime viršui. Kaip ir rašė turo aprašyme, takas veda pastoviai į viršų. Toks nėra labai status, bet visą laiką reikia eiti į viršų. Atstumas tik 2 km iki viršūnės, o pakilimas 800. Tai šiaip turėtų būti tikrai statu. Po trupučiuką. Žygiuoju. Beje, šitas turas yra sužymėtas. Viskas tvarkoja su juo. Ir labai šlapias. Ir labai daug elektros stulpų, kurie čirškia dabar. Bet tuo aš juos praeisiu. Turėčiau pasakyti čia, kad tas takas yra ne tai, kad status, bet jis yra labai status. Vienas iš stačiausių, kiek lipau šiais metais.
artėju prie viršūnėlės ir čia matote, koks vaizdas atsiveria. Ten nuo dar tos vietos dar gražiau atsivers. Įveikta. Labas vakaras. Visur pliaupi lietus, ypač pas mus ten, kur aš gyvenu. Tai važiuodamas čia tikrai netikėjau, kad čia rasiu sausą taką ir jokio lietaus. Orų prognozė šį kartą nenuvylė, nemelavo. Šitas turas randasi prie miesto Steinkjer. Jis yra Šiaurės Trøndelago sostinė. Šiaurės Trøndelagas yra buvęs regionas Norvegijos, dabar susijungia pietų ir šiaurės Trøndelagas į tiesiog į Trøndelagą. Tai Trøndelago sostinė dabar yra tiesiog Trondheimas. Šitas turas skaitosi kaip pagrindinis šito miestelio pagrindinis turas. Daug žmonių čia eina. Tai dabar gan status toks kopimas. Iš karto gaudau kvapą, nes eiti ir kalbėti. Ir tai laikyti kamerą nėra taip paprasta. Stengsiuos mažiau kalbėti, daugiau pafilmuosiu.